vieno talentingiausių kūrėjų Vytauto Paukštės. Hei, Vytautai, kur jūs? Hei, nematau. Ai, sveiki. Hei. Šio gražaus jubiliejaus proga aš noriu jums pacituoti Čarlio Čaplino žodžius. Nes Čarlis sakydavo, kai pamilau save, aš nustojau vogti laiką, svajoti apie didžiausius užmojus ateityje. Šiandien darau tai, kas teikia džiaugsmą, nuo ko jaučiuosi laimingas. Ei! O jeigu jautiesi suirzęs, nelaimingas, o ten dangui virš galvos pilka, dainuok ir rūpesčiai pradings. Hei, hei, vava! Didžiausios mūsų bėdos, tik burbulas išpūstas, nes baimės kaip pelėdos, kas naktį atsibusta. Neleisk savęs kankinti, nes pirštų gali imti. Dangus niūrus, todėl sustok, dainelę šią dainuok. Šypsok plačiai, tuomet dainuokikai ir bėdos pasitrauks, nes linksma tau. Ir jeigu baimės grįž ir kojos stings, plačiai atverk duris, daina skambės ir baimės dings. Būna liūdna, kai žvaigždės nebematai, kaip pilkas vėl dangus tave užgrius. Žinok, jau tau sakiau, tai sapnas nedaugiau, jeigu daina skambės iš širdies taip. Jova! Juk būna liūdna, kai žvaigždės nebematai, kaip ilgas vėl dangus tave užgrius. Žinok, juk tau sakiau, tai sapnas nedaugiau, jeigu daina skambės iš širdies taip. Ačiū. Dar ne viskas. Noriu dar pasakyti keletą Čarlio Čaplino žodžių. Čarlis sakydavo, nereikia bijoti priešpriešų, ginčų, problemų, kurios iškyla bendraujant su savimi ar kitais. Susiduria net žvaigždės ir tada nauji pasauliai gimsta. Hei! Visa tai gyvenimas. Tad Vytautai, niekada nenustokit šypsotis.